Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki visi. Ačiū, kad remiat. Tikimės, esat sveiki. Važiuojam. Jo. Nu kągi, visos mūsų baimės dėl COVID-o buvo, kaip jos kiti, melagingas aliarmas. Išsidulksnojo. Jo. Išsivadėjo. Bet gal ir gerai supranti, nes algi mes turėjom laiko pilnai susirinkti visus skaičius apie nepaprastai svarbią demokratijos pergalę Rusijoje. Jo, tu įsivaizduoji, vyko Dūmos rinkimai. Ir netgi sako, kad Putino partija surinko truputėlį mažiau balsų negu praeitą kartą. Tu įsivaizduoji, iš daug... Kažkai yra demokratijos. Taip, nebejoti. Ten tikra demokratijos pergalė. Jo. Jie Kovina vienu metu džiaugiasi, kad pralaimė jedinai į Rusiją. Ir netgi išleido anksčiau, nepasakė SOP, neperšokęs, nesakė KOP. Bet po to, reiškia... Ai, paskui suprato, kad vis tik tai laimė. Vis dėlto laimė demokratija, ačiū. Žinai, Algi, vat, čia juokas juokais, bet iš tikrųjų reikia verkti, žiūrint, vat, na, Jakovina matė galas, ten jis jau senai žmogus nuvažiavęs stogų. Bet tuo pačiu Rusijoje, ir ne vien Rusijoje, ir vakaruose pilna visokų komentatorių, kurie visai rimtai komentuoja šitos dalykus, ten vertina, kad štai tie gavo mažiau, tie gavo daugiau. Vat, didžiosiuose miestuose vat, taip, supranti, kad štai vat, yra tos Rusijos teritorijos, kur mes patikimai žinome, kad tenai stažiningai skaičiuoja ir vat, darydami ekstrapoliaciją iš tų duomenų galime spėti, kad Putino populiarumas krenta. Jie visiškai rimtai tai žiūri, nors visi puikiai supranti, kad bus užrašyta tiek, kiek reikės. Sėdi žmonės Kremliuje, kurie jau seniai nusprendė, ką įleisim, ką neįleisim, kur praeis, kur nepraeis. Ir paskui viskas tiesiog nuveikoja, pakoreguojama, kaip reikia. Bet štai, yra toksai Mitričius, na, tu turbūt negirdėjai, šiaip čia jo, nu, jisai tėvavardžių, tai pasirašinė, labai populiarus blogeris Rusijos, kažkokiai kultūros veikėjas, aš netgi žinojau jo tikrą vardą pavardę, tiesiog užmiršau dabar, bet jisai turi labai populiarų, ypatingai tarp liberalų blogą savo tenai vadą, na, štai ir jisai, aš nesiminu, ar vakar, už vakar, tiesiog sprogo, žinai, giliu pasipiktinimu tokiu, o kad štai yra žmonių, kurie mano, kad visi rinkimai Rusijoje, tai yra grinai falsifikacija, klastotė ir cirkas, spektaklis. Tai pasako, bet jeigu tai yra spektaklis, tai atsakyk, kad man tokie, žinai, nu, iš čia aiškiai babčinkai taikinės, na, jisai, vat, sako, mūsų čia vadina rožiniais poniais, tai čia akivaizdžiai ant jo. Tikrai jo. Va. A kodėl tada, kad jeigu čia viskas spektaklis, tai tenai vat, visokius populiarius kandidatus nuiminėjo, žinai, nepraleido prie rinkimų, kodėl tenai visur klastotės įmetimai, kodėl, nu, vat, maždaug, kodėl valdžia yra priversta falsifikuoti rinkimus, jeigu jie iš tikrųjų netikri. Dieve, nu. Bet tai būtent tu tam ir tai yra daroma, kad tokie kaip Mitričiai ir visi kiti vadinėjai sisteminiai liberalai, kurie šiaip tokie proeuropietiški, demokratiški, už tą, ir įsivaizduoja, galima skurti gerą rinkos ekonomiką paremtą, sažiningą Rusiją. Būtent tam ir patikė, kad jie galvotų, kad galima kažką pakeisti rinkimų būdu. Kad nereikia eiti gatves, kad nereikia daryti Maidano, kad nereikia organizuoti valstybės perversmo tenai, ieškant sąjungininkų tarp oligarchato, nes tu kitaip ten nieko nepadarysi. O kad galima tiesiog vat, susigalvoti, tai jie pasakė, protingą balsavimą maždaug. Mes balsuokim už tą kandidatą, kuris eina prieš Putino partijos kandidatą. Iš KPRF dar. Jo, bet kaip pasirodo, kažkaip reikia balsuoti tokio atpiešku komunistus. No. Bet čia sako, bet tie, kad palaukit, bet komunistai dabar jau kitokie. Jo. Taip, sako, ten yra dar tie senieji užkietėję, kurie Staliną ir Leniną garbina. Bet atėjo nauja karta, kurie yra beveik europietiški socialdemokratai. Jie nori ten maždaug vat, sąžiningų mokėjimų, profsąjungų, Jėzau Kristau. Oraus mokėjimo. Jo, suprantai. Bet ir jie visiškai rimtai mano, kad jie gali kažką tai pakeisti Putino sistemui, ateidami balsuoti. Ten nurašytas jinai viskas. Bet suprantai, bet žinai, aš dar suprantu, kai tarkim vakaruose sėdintis politologai, kadangi tai taip elgiasi, kadangi pirmas dalykas jie iš dalies taip iš tikrųjų mano. Nes jau prasinė sistema tokia visam. Jo, nes jie taip nesuvoka, kad galima paprasčiausiai sėdėti rinkimų komisijoje ir tiesiog rašinėti procentus pagal poreikį. Jie nesuvoka, kad galima iššaudyti 20 tūkstančių žmonių į pakaušį. Kad jį... Nu tai taip, nu. Nes jie galvoja turbūt, kad nu, gerai iššaudė, bet gal ten ne rusai buvo, ten komunistai buvo. Jo. Tai vienas antras dalykas, nu, galiausiai jiem už tuos vat, jų papezaliojimus pinigus moka. Mhm. O kadangi yra užsakymas iš
tarkim, vakarų to valdančiojo sluoksnio aiškinti, kad vieną dieną Rusija bus gera demokratinė, nes taip, nes tokiu būdu jie legitimizuoja savo visus sandėrius su Putinu. Nes mes maždaug mes sudarinėjom sandėrius su Rusija, su intencija, kad ateityje jinai taps demokratiška ir gerai, nu Putinas dabar yra, nu ką darys, čia perinamoji blogybė. Kad vieną Putiną pakeis, kitas Putinas, supranti, industrija turi labai gerą posakį tokį, koks valdovas tokie ir valdiniai. Atkreipdėmės, ne kokie valdiniai toks valdovas, bet koks valdovas tokie valdiniai. Man primeniai šito Medvedevo laikus. Karo Gruzijoje laikais, kai buvo manoma, kad va čia liberalusis Medvedevas, čia tuoj pasikeis viskas. Tai niekas nepasikeis. Pernai metais jį buvo eiliniai populiariausių Rusijos istorijos žmogaus rinkimai. Eilinį kartą laimėjo Stalinas. Ir Stalinas laimėjo šį kartą, nes ten kas keli metai tie rinkimai daromi. Ir Stalino populiarumas auga. Šiaip jau. Taip, kad manyti, kad ten kažkas tai gali būti pakeista, ar svarbiausiai manyti, kad demokratinė sistema rusam patinka, tai yra tiesiog absurdas. Taip. Nežinai, nes pirmoji, Katė turbūt antroji buvo tradiciškai. Kas? Katė, Vokietka. O, žinok, aš dabar nesimenu, galėčiau pasikūst pas save šią... Stabiliai antrą arba pirmą vietą paėmė. Nu, tai taip, kadangi nesikadarytą būtent ir padarė Rusiją didžiąją, tiesą sakant. Čia, jei tą dalyką reikia pripažinti, nes būtent prijungta visa Ukraina ir Krymas ir... Iš Kaukazė. Visa prieš Kaukazė, teisingai sakim, taip. Jo, teisingai. Prijungta, padalinta... abiejų tautų respubliką, prijungta Lietuva, Baltarusija, didelė dalis Lenkijos, prijungta galiausiai visa Liflendija, kaip sakant, Estija, Latvija dabartinės, nu čia Jekaterina. Ja. Čia Sibiro užkariavimas pabaigtas. Taip pat iš tikrųjų, ją aš suprantu, kodėl Rusija galėtų garbinti, bet už ką jie garbina Staliną, tai... Iš esmės už tą patį. Iki Berlyno dėjosi patį. Ne vien tai, žinai, aš esu ne kartą tiesiog diskusijose paprastose sutikęs tam internete, žinai. Žmonės įsivaizduoja ir tai nepriklauso, tiesą sakant, nuo jų socialinio statusų. Tai gali būti ir eilinis bukas rusas, kuris rašinėja komentarus kažkur tai prie laikraščio portalo. Ir jau tokie, na, žmonės su aukštuoju, išmanantis istoriją, kurie sėdi profiliniuose istoriniuose forumuose. Bet jie visiškai rimtai mano, kad prie Stalino buvo tvarka. Pasprendė, tas įsivaizdavimas, kad jeigu šaudoma, tai yra tvarka, nors bet kuris rimčiau stalinizmo sistemą tyrinėjęs istorikas pasakys, kad šiaip jau bardakas tuo metu buvo ekonomikoje ir valstybės valdyme milžiniškas. Aš nemanau, kad mes turim įtikinėti tuo mūsų patronus. Ai, tu žinok, supranti, matai, daug pas mūsų žmonių jau tiesiog nebegalvoja apie tos dalykus. Ir neretai jau priima tą, vat, pasakymą, maždaug, prie Stalino buvo žiaurų, bet buvo maždaug veikianti sistema. Ir laimėjo karą. Ir tai priimamas, laimėjo karą, sukūrė atominę bombą, žinai, parengė skrydį į kosmosą, ar skrydo šiaip jau prie Chruščiovo, tačiau visa ta sistema buvo užsukta būtent prie Stalino. Tas dalykas šiaip jau daro įspūdį. Bet realiai, ir žinai, čia dar kur yra įdomu. Labai trumpai yra posakis, protingas labai retai naudojamas, kad karas buvo laimėtas ne dėka Stalino, o ne paisant jo. Galim ir taip pažiūrėti, nors šiaip jau, pirmiausia, karas buvo laimėtas dėka amerikiečių, sekundę, bet tų amerikiečių, kurie dar iki karo industrializavo Sovietų sąjungą. Juk buvo toks Albert Kahn Architects, grandiozinė kompanija, kuri amerikiečių architektai, kurie suprojektavo visą Stalino industrializacijos planą. Pradedant konkrečiais gamyklų projektais, jis ten daug neįsitirbinėjo, ėmė gatvus amerikoniškus, tiesiog perkelinio į rusišką dirvą, bet būtent pati sistema, kaip išdėstyti gamyklas, kokią tvarką ją statyti, o čia jau buvo, čia buvo didysis Alberto Kano darbas. Ir paskui visą tos gamyklos buvo ir statomos amerikiečių inžinierių, apie ką mažai kas žino, nes iš tikrųjų buvo suvažiavę labai daug specialistų iš Amerikos, tiek idėjinių komunistų, tiek tiesiog specialistų, kurie uždirbo už pinigus. Ir tai buvo daroma už amerikiečius kreditus, didelė dalimi. Ir stakliai stovėjo amerikoniškos, viskas buvo amerikoniška. Ir būtent tos gamyklos paskui gamino tuos ginklus, kurių dėka sovietai laimėjo karą. Aišku, ne iki galo, ten lendlizas irgi buvo didelė dalim pramoninis, apie ką irgi retai prisimenama, kad daug didesnė svarba
Amerikos ir Britų kariniai pagalbos Sovietų Sąjungai karo metu buvo ne konkrečiai tankai, lėktuvai ar dar kažkas tai, bet staklės, geležinkelių bėgiai, bintai, degalai. Nu, tai, netgi šarvinis plienas ėjo amerikoniškas. Ja. Taip, kad be Amerikos industrinės pagalbos Sovietų Sąjungai tikrai nebūtų laimėję to karo. Čia tą dalyką reikia suvokti. Ir, štai, galima drąsiai vesti paralelę tarp tuo metu trečio, ketvirto dešimtmečio Amerikos pagalbos Sovietų Sąjungai su dabartinės Amerikos pagalba Kinijai. Uh-huh. Juk Kinija industrializavo irgi didžiąją dalimį Ameriką. Uh-huh. Ir dabar taip pat su Kinija turi bėdų. Taip. Lygiai taip pat, kaip Amerika industrializavo Sovietų Sąjungą ir paskui Sovietų Sąjunga turėjo bėdų. Taip. Ir vakarai niekaip nepasimoko iš to. Nes net vakaruose pilna durnių. Čia net ne durnių, supranti. Tai yra žmonės, kurie... Aš nežinau, ar čia yra strateginio mąstymo nebuvimas, ilgalaikio strateginio taip. Mąstymo, ar atvirkščiai jie taip užsistrateguoja, supranti, kad jau, dažnai, kaip sakoma, uždylio rašto išėjo iš krašto. Mhm. Nes tiek amerikiečiai savo laiku įsivaizdavo, kad Rusija, pradžioje Rusija, o paskui, kadangi natūraliai tapo Sovietų Sąjunga, jiem reikalinga kaip atsvara prieš Europą. Nes nepamiršk, kad po pirmo pasaulinio karo, kada Amerika metė savo tą svorį paskutiniais karo metais ant svarstyklių lėkštelės ir persvėrė pergalę sąjungininkų naudai, ir po to, kai Amerika Versalio taikos konferencijoje sugriovė imperijas įskyrus Britų ir suformavo iš esmės vidurio rytų Europą nacionalinių valstybių, amerikiečiai pasitraukė, jie atgal užsidarė pas save. Amerikoje ir šiaip jau dėlė dalimtų dėl, kad jie jautėsi apsuptie europiečių. Mes kažkaip nesusimastom, nes dabar, čia mes dar kalbėsim daug laidoje, kad Amerika ir Britanija, tai čia kaip jau tokie, žinai, istoriniai sąjungininkai, nors realiai tik jie buvo istoriniai priešai visą laiką. Ir jeigu imti ketvirtą dešimtmetį, tai Amerika buvo apsupta iš vienos pusės Britų, nes Kanada, Britų imperija, tai čia iš šiaurės grinai Britai, iš pietų Britų ir Prancūzų. Nes ir dabar dar Prancūzų teritorijų yra Latino Amerikoje. O tuo metu, supranti, Karibai ir ten kitos tos salos, ten buvo Britų ir Prancūzų kolonijos, supranti. Ir lygiai taip pat ir Ramiajame vandenyne buvo pilna Britų ir Prancūzų. Amerikiečiai jautėsi apsupti. Jiem reikėjo sąjungininko kontinente. Rytos sąjungininkų pasirinko šiaip jau dar karo metu Rusiją. Pirmo pasaulyno. Taip. Mhm. Buvo ypatingai po to, kai Rusijoje vyko iš tą vasario revoliuciją, kai imperatorius atsisakė valdžios, buvo paskalbta respublika ir visi didieji kunigaikščiai užsirišo raudonus bantus. Taigi buvo išleistas labai gražus plakatas, amerikietiškas, žinai, kad Amerikos demokratija sveikina jaunąją Rusijos demokratiją, žinai, Ivanas didysis demokratas bus dabar. Uh-huh. Nu, tai taip iš tikrųjų buvo, žinai. Ir jeigu mes žiūrėsim į antrą pasaulinį karą, kaip į savotišką karą tarp Europos ir anglosaksų, nes vokiečiai, nacių reichas, jeigu mes padėsim į šoną dabartinius jo vertinimus, kaip ten galvažudiško režimo, antisemitiško ir panašiai, tai iš esmės buvo suvienė Europą. Ir ne vien tik tai ginklo pagalba. Aš atsiminu, Otto Skorcenio, čia buvo tas vadinamasis Hitlerio diversantas numeris vienas. Taip, taip, žmogus su randais. Ja, kai aš skaičiau